Labas vakaras po Citadelę, Karaliaus Mindaugo taurės savaitgalio grįžtame su BetSafe LKL krepšiniu. Šiandieną Panevėžyje prasidės mačas netrukus tarp Lietkabelio ir Nevėžio. Trijose žaistose rungtynėse iš eilės, jis renka po daugiau nei 23 taškus. Čia jis spaudžia Gytis Masiulis, perimtas kamuolys, Normantas net 7 kamuolius perėmė praėjusiose rungtynėse. Čia 2 taškai ir pražanga. Aldūno perdavimas į kraštą, Valinskas iš karto atakuoja ir pataiko Paulius. Kiek geresnėmis nuotaikomis jie užbaigia būtent šį kėlinį, bet ką daro Paulius Valinskas? O dabar jau Marius Valinskas meta ir nepataiko. Toliau šokas kamuolys, papildoma progelė, Hukportis 2 taškai. Kalbėjo Vinalesas su Gagičiumi, čia 2 taškai ir pražanga. Dar vienos progelės nesulaukė šeimininkai, o čia gražu, Montgomery'is. Reikia galvoti apie sprendimą, gražus perdavimas, nežiūrint komandos draugų ir dar vieną šansą turi svečiai. Kalaidzakis, be pražangos apsigina šeimininkai ir kažkokiu būdu Montgomery'is iškrapštė kamuolį iš varžovo. 5% tikimybių laimėti turi. Būtent aikštės šeimininkai Lietkabelio girukai. 5 sekundės atakai, Gagičiaus labai gražus perdavimas. Lipkevičius iki galo, 2 taškai. Lietkabelio ekipoje jam tikrai nesiklostė ypatingai, o čia 3 taškai. Tikrintai griebė kamuolį, kad ne vienas kitas varžovas nebeturėtų jokių iliuzijų. Iš toli pataiko Vasiliauskas. Valinskas, pataiko Marius. Pocevičius, vos gavęs kamuolį taip pat netiksliai, atkovotas kamuolys polime. Hukortis per Gagičių 2 taškai, gražus epizodas. Cankos ir Girbainio. Pastarojo itin laukia ir komandos vadovai, puikus Normanto perdavimas. Eilinis įspūdingas Gagičiaus perdavimas bei Marius. Hukortis. Prieš Venskų. Reikia taškų. 2+1. 100 taškų ribos Lietkabelis tikėtina, kad taip pat neužfiksuos, bet Erikas Venskus. Kauno Žalgirio ir Utenos Juventus. Dabar Venskus rungtynės užbaigė su 16 taškų. Tai aidi ir finalinė rungtynių sirena. 98-69.